Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia radijos stotis Žinių radijas ir eteryje laida, kuri vadinasi Greiti pietūs. Prie mikrofono jos vedėjas Algis Ramanauskas. Šiandien mano svečias pirmą kartą šitos laidos istorijos ar galbūt mano gyvenimo istorijoje žmogus, kuris būdamas šalia manęs yra aukštesnis už mane, žmogus, kurio ūgis yra 1,92 m, ponios ir ponai, tai Andrius Tapinas. Sveiki, Andrius. Sveikas, Algis. Sveiki gyvi, mėly klausytojai. Labai malonu čia būti. Andriu, aš vos neištariu jūsų tėčio vardą, Laimonas Tapinas. Būna šiaip. Normalu, dinastijos. Matyt jo. Jūs gimėte 77 metų balandžio 6 dieną ir jums yra šiandien 38 metukai. Tikrai taip, ačiū. Kaip jaučiatės? Gerai jaučiuosi, aš nesureikšminu šito dalyko, aš net neįsivaizduoju, kas bus, kai ateis privalomas kiekvienam lietuviui šventimas 40-mečio ir 50-mečio. Jums būtinai uždės piršlio juostą, kurios bus prašyta. Ir šitą ąžuolo lapo vainiką. Taip, nes visi mes tą praėjom, aš tą augą turiu, jau navė yra. Jūs esat Lietuvos žurnalistas, žymų žurnalistas, daugiau ekonomikos žurnalistas, bet jūs rašot ir kalbat ir bendražmogiškom temam, jums nesvetima yra etikos kritika ir panašiai, mes apie tai pakalbėsim šiek tiek vėliau. Taip pat esat laidų vedėjas ir rašytojas. Jūs esat vedęs ir vedat laidas Auksinis protas, Pinigų karta ir aš spėjau daugybę kitų, kurios yra nuėjusios į laikijostą istoriją. Logiška, jos ne visos tokios ilgamžios yra kaip. Jūs netgi dirbote čia Žinių radijoje. Taip, buvo puikiai laida Nematoma ranka, mes kalbėjom apie ekonomiką, 2 metus ir visiems buvo labai įdomu, kas čia per nesąmoningas pavadinimas, kažkur Nematoma ranka, čia apie ką bus. Matot, tai Adamo Smito teorijos dar ne visai yra pasiekusios plačiąją. Aš manau, kad žmonėms asociavosi tai Lietuvos nepriklausomo radijo po atgimiminio radijo tendencija turėti kažką, laidų pavadinime, kažką susijusiu su rankom, pavyzdžiui, Mikslusis pirštas. Atsimenu, tokia laida buvo pirmą vieną. Jūs Lietuvoje studijavote ekonomikos magistrantūrą nuo 2014 metų, nuo pernai rudens, Berlyno Laisvo universiteto tarptautinių santykių magistrantas. Ar smagu buvo? Vis dar smagu ir tas smagumas yra toks savotiškas, nes nesitikėjau, kad bus tiek daug tos veiklos. Aš galvoju, kad visame pasaulyje studijuojama taip, kaip aš studijavau bakalaurą Vilniaus universitete, kai aš turėjau daug gero laiko. Čia aš to gero laiko labai daug neturiu ir aš dabar suprantu, kodėl Vokietija taip gerai gyvena. Jeigu jo studentai iš tikrųjų visose universitetuose mokosi tiek, kiek mes mokomės, nes pavyzdžiui, dabar viskas vyksta non-stop. Aš dabar šiuo metu, kai aš su jumis kalbosiu, aš turėčiau skaityti knygą apie konfliktų valdymą ir iš jos parašyti esė iki šeštadienio. Meksikos įlankos piratai. Andriu, kodėl jūs atėjote laidą su futbolininko marškinėlis, ar čia tenisininko? Ne, čia futbolininko marškinėliai, nes aš galiu. Bet jūs esate Lietuvos žurnalistinio turnyro teniso nugalėtojas kažkada. Taip, aš turiu ir tos marškinėlius. Tiesiog aš šiandien užsidėjau šviesesnius marškinėlius iš savo mėgstamos futbolo komandos. Gerai. Ir man buvo, pavyzdžiui, vakar aš turėjau krūvą dalykinių susitikimų ir aš irgi atėjau su marškinėlis ir su šortais, o visi žmonės iš finansinio sektoriaus žiūrėjo mane pavydžiai ir jie galėjo tik tai maksimum atsisakstyti sagą savo marškinių ir suprantu, kaip aš gerai gyvenu. Čia bus komplimentas, ką aš pasakysiu. Jums prie šitų marškinėlių dar tiktų tamsiai žalia Audi bulka, pikapas ir angliški numeriai. Su kokiu nors nešvankiu žodžiu, ar ne, parašyt? Kur pastaruoju metu paplito internetu, mes aišku neminėsim jo. Mes turim žymiai svarbesnių dalykų aptarti. Andriu, pakalbėkime rimtai. Šiandien skandalas, kuris yra jūsų, ne tai kad išpūstas, bet labai teisėtai pastebėtas, už ką jums ačiū. Mes kalbam apie Tėvynės sąjungos narį, Seimo narį, Aurimą Dumčių. Arimantą Dumčių, atsiprašau. Jis, gal jūs papasakot, kas nutiko? Tiesiog nutiko taip, kad aš stebiu labai, labai atidžiai mūsų visų politikų veiklą ir socialiniuose tinkluose ir interneto erdvėje, ir kadangi ten dažnai elgiasi kaip dramblys porceliano parduotuvėje, visą laiką gali tikėtis kažkokių įdomių situacijų. Nemokamai. Dažnai būna, aišku, kairioje flango partijos, tai mus džiugina tuo, bet dešinysis sparnas irgi neatsilieka, mes turim krūvą pavyzdžių ir liberalų partijos, ir štai dabar tas Tėvynės sąjunga. Jis pasidalino nuorodą į straipsnį, kuriame yra aiškinama, kaip vis dėlto Hitleris, koks buvo šaunus vyras, kaip jis sutvarkė Vokietijos ekonomiką ir kaip reikėtų pasimokti. Ten aiškinama netiesiogiai, tas būkim biedni, bet teisingai, ten kas yra dar pavojingiau. Nesakoma, kad jis šaunuolis, bet žinok, jo dar straipsnė tikrai yra, kad tai yra ekonominis stebuklas ir tas yra pripažįstama ir po Anšliuso Austrija suklestėjo, būtent Hitlerio dėka ir taip toliau. Tai man visuomet pasirodė įdomu, kadangi dar yra toks įdomus faktas, kad ponas Dumčius
yra tarp parlamentinės grupės su Izraelio Kneseto narys, tai galbūt jis planuoja kokį nors dar ir konferenciją bendrą organizuoti, tarkim, ko gali iš Hitlerio pasimokyti šios dienos Lietuva ir panašiai. Čia yra labai keista, ne? Kažkas tokio, anglai sako, bizar. Nu, tas neįmanomas dalykas yra. Čia yra dar vienas iš tų faktų, kai žmogus kažką padaro, o po to pagalvoja. Ir socialinėje erdvėje mes matom galybę tokių dalykų, ir aš manau, kad mes vat kalbam dabar vat tuo metu, kai jisai tas situacija plečiasi, ką tik sureagavo ir Gabrielius Landsbergis į savo partijos nario, pakankamai griežtai sureagavo savo partijos nario. Įtaskinį kontekstą, Gabrielius Landsbergis parašė jūsų Facebook'o paskyros toj temoj, jis parašė, kad jis ką tik tai skambino Rimantui Dumčiui. Bet nekėlė jam ragelio. Ir Gabrielius Landsbergis labai aiškiai savo poziciją pareiškė kaip absoliučiai neigiamą šio incidento. Ir aš norėčiau pasinaudoti tada irgi progą ir kreiptis, jeigu gerbiamas Seimo narys Rimantas Dumčius klausosi šiuo metu žinių radio, tai jums skambino Gabrielius Landsbergis ir būtų gerai, kad jūs jam atskambintumėt, jeigu turėtumėt minutę laisvą laiką. Gerai, mes turėjom tokį audringą intro iš šios dienos įvykį, palikim jam toliau rutuliuotis, pažiūrėsim, kas bus vėliau. Grįžkim prie jūsų asmens. Daugam yra keistas žaidimas pokeris. Aš jau visiškai neišmanau. Aš moku žaisti durnių karą ir pervedamą durnių. Pervedamas yra labai geras, jis reikalauja tokio strateginio mąstymo. Jis reikalauja būti gerų šikinių, man atrodo. Andriau, tai yra daugiau sportas, ar tai yra kortų tiesiog žaidimas? Na, aš visuomet sakiau, kad tai yra sportinis sporto šaka, kaip tai keistai beskambėtų, nes joje visi yra elementai, galbūt tiesiog joje yra daugiau sėkmės elementų. Tačiau, kaip mes dažnai visi sakom, sėkmės elementai ilgame laikotarpyje faktiškai sumažėja iki nulio. Tai yra, jeigu aš, pavyzdžiui, su jumis gerbiamas Algis sužaisčiau 5 partijas, gali būt, kad būtų rezultatas 4-1 net ir jūsų naudai. Galbūt 3-2. Aš esu gana piktas žmogus, ir aš galiu vieną kartą laimėti. Galbūt ir 5-0. Bet jeigu mes sužaisim su jumis 10 tūkstančių partijų, na, įtariu, kad vis dėlto būtų gan ryškus mano. Čia tas bežionės prie mygtuko teorija yra, ne? Kur jeigu bežionės spausdins ilgai. Parašys Bibliją. Tai čia ilgam laikotarpyje šitas žinoma yra, bet aišku, reiktų atskirti, kada yra žaidžiamas pokeris iš pinigų, ir tai, ką mes labai intensyviai bandėme Lietuvoje ir dabar propaguoja jau be manęs, federacija tai yra žaidimas tiesiog iš sportinio interesų. Jūs buvot federacijos prezidentas? Taip, prezidentas įkūrėjas, dabar aš jau truputį nuo tos aktyvios veiklos jau atsitraukiu. Man yra žymiai įdomiau, kuris padėjo 52 tūkstančius eurų, kuris jūs laimėjo, užimėt ketvirtą vietą Unibet Open pokerio čempionate. Kur tie pinigai, Andriau, yra? Tai šiandien, tai ten. Iš tikrųjų, tai suėjo nemaža dalis į namo remontą, tas kaip tas yra, į remontą, į kelionės, į dar kažkur. Aš gyvenu Vilniuje name, taip? Aš gyvenu Vilniaus rajone. Džindobri. Vilniaus pietryčiai? Prie Nemenčinės. Prie Nemenčinės. Prie Nemenčinės, ten beje visai šalia, kur buvo CŽV kalėjimas. Ir man visuomet būdavo įdomu, kai ryte pravažiuodavo tie pilni US Marines sunkvežimai, jie man mojuodavo, aš irgi sakydavo hello, bet galvoju, gal čia tiesiog taip reikia. Jūs neironizuojat? Aš šiek tiek ironizuoju. Tai gerai, nepasakėt, pravažiuodavo Abramsai, žinot, visą diviziją. Rimantas Valatka vienam straipsnėje kažkaip, jeigu aš teisingai supratau tą momentą, tą pastraipą, jis, man atrodo, jisai Antaną Guogą pavadino šuleriu, referuodamas jo pokerizmą. Ar jūs sutiktumėt su šitokia pozicija? Pokerėje. Kaip sakant, suformuosim dar kitaip. Ar jums atrodytų sąžininkai, jeigu žmogus iš to gyventų? Taip, žinoma. Ir aš pažįstu krūvą žmonių, kurie iš to gyvena. Ir aš pažįstu žmonių, kurie atėjo pas mane parašydami išmokyti juos kažką, kaip žais, o dabar jie uždirba 20 kartų daugiau negu aš. Ir jie moka mokesčius, tai yra jų pajamos, tai yra jų darbas. Tik tai vienintelė to dalyko problema, dėl ko aš pats niekada negalvoju apie tai, kad iš to gyventi, tai yra, kad tu nieko nesukuri. Tu tiesiog perskirstai pinigus. Tai čia kaip artistas. Nu, ne visai gal šį beitą sukuria artistas. Nu, jeigu pokerio žaidėjas toks kaip Bondas filme Casino Royale, tai jis irgi sukuria labai gerą vaizdą. Na, pokerio žaidėjai turi savo atskirąją nuomonę apie to žaidimo tikrumą. Ir nors ten pokerio žaidėjai konsultavo. Aš žinau, kad vienas mano mylimiausių filmų, kažkokia magija jame yra. Gerai, mes grįšim prie rimtesnių dalykų po pertraukėlės. Eteryje svečias Andrius Tapinas. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje.
15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Andrius Tapinas šiandien mūsų laidoje, žurnalistas, ekonomikos žurnalistas ir nesuklysiu sakydamas nuomonės formuotojas, Andriu. Na, čia tokia įdomi profesija, kad klasifikatorių jos nėra kaip tokios. Ir... Na, ko dirbi, nuomonio formuotojų? Kiek suformo mano nuomonę? Ai. Ta proga, koks jūsų restorano stars likimas? O, jis virto jau seniai pelenais, šitą restoraninė mano idėja prieš 7 metus. Tai aš ją vadinu tokia viena iš brangesnių pamokų gautų. Ir, aš gingdėjau nepikdžiugavau, aš tiesiog ten niekad nebuvau. Pikdžiugavau, aš net nebejoju. Aš ten net nebuvau. Bet yra labai gerai, žinai, kadangi aš apie tai daug ir atvirai šneku, ir aš to visai nesigėdėjau, bet tai buvo, nes nu, mumise tas yra tas tokia bankroto gėda. Tai tas labai man gerai būna, kai yra, pavyzdžiui, kokie nors verslumo seminarai, kur aš dalyvauju, kur jūs įpasakoja, kaip yra gerai, kaip kokie jie šaunus verslininkai ir kaip viskas jų sėkmės istorijos. Aš ten ir sakau, ponai, aš esu 2 kartus bankrutavęs. Mm-hmm. Nu ir ką dabar su manim darysim? Tada visi, oha, žiūrėk, jau čia kažkas kito. Tai va, tai, bet iš to buvo galima pasimokyti daug naudingų dalykų ir aš manau, kad aš pasimokiau. Aš ištransliuosiu turbūt daugelio klausimą. Mm-hmm. Andriau, kaip jūs viską spėjate? Kokia jūsų dienos dienotvarkė yra? Agenda. Mano dienos dienotvarkė yra dažniausiai to... labai priklausoma nuo to, ką aš noriu padaryti. Jeigu tai yra kūrybinė diena, aš ją kitaip persidėlioju. Realiai aš esu, galiu prisipažinti, aš nesu dirbęs nei vieno darbo fiksuoto laiko. Tai yra nuo 8 iki 5. Man kartais net labai smalsu būtų pabandyti. Aš irgi. Net nežinau, čia gal kartai. O kitas dalykas, kad tu labai intensyviai viską planuojasi ir aš pavyzdžiui visai nebijau pasiimti time-out'o, jeigu taip galima sakyti, jeigu man, aš matau, kad man nesidirba, aš galiu tada įsijungti kompiuterį ir 3 valandas žaisti kompiuterinius žaidimus. Žmonės dažnai, paradoksas, žiūrėk, dažnai saugia vyrai, gėdėsi prisipažinti, kad jie žaidžia kompiuterinius žaidimus. Ne visi, aišku, žaidžia, bet daug kas labai žaidžia. Mhm. Ir mes turim saugusį vyrą, kuris visiškai negėda jam su draugais sirgti už kažkokią kitą žaidimą, kur gainioja 11 žmonių kamuolį, ne, prieš kitą 11 žmonių. Aš turiu su alumu ir čipsais sėdi ir jiems nieko gėdingo nėra žiūrėti, kaip personalas ten žaidžia su Realu. Bet jiems yra gėdinga prisipažinti, kad jis šaudo Call of Duty. Jūs to neturit, ne? Ne, aš neturiu apskritai, nieko man nėra gėdingo prisipažinti, nei kad man patinka fantastinė literatūra, nei kad aš su ten ir europietiško ir amerikietiško futbolo fanas, ar kad aš ten žaidžiu vaidmenų žaidimus internete. Tai žinau, kad aš labai jums jaučiu didelio pagarbą dėl to nuoširdžiai sakau. Gerai, pakalbėkime dabar, panagrinėkime tokį labai įdomų, man įdomų dalyką. Jūsų pastarojo meto straipsniuose nesunku išvelgti neigiamą poziciją naujai publicistikai internetiniai, kurią aš pavadinčiau šiaip publicistika be skrupulų. Matosi, kad jums nepatinka kai kurių drastiškesnių Lietuvos žurnalistų ir publicistų stiliai. Ne tiek turinys, kiek forma. Pakalbėkime apie tai. Pakalbėkime. Ar aš teisus, kad sakydamas, kad aš pastebėjau, kad jūs esat kritikavęs ir Andrių Užkalnį, ir turbūt mane taip pat, ir daug ką kita be mūsų. Taip. Ką pakomentuoti? Konkrečiai aš sakyčiau taip, kad aš kritikuoju galbūt ne pačią asmenybę, nes man yra, pavyzdžiui, tikrai labai daug ir paties ir Andriaus Užkalnio straipsnių, kurie man patinka, bet aš kritikuoju konkrečiai, kažkas pasakė A, aš sakau, man A nepatiko, tai kaip jūs pasakėt. Jūs turite teisę tai sakyti, be abejo, už tai mes kovojam, kaip sakoma, aš turiu teisę pasakyti, kad man tai nepatiko ir pozicionuoti save kaip oponent. Ir aš nebijau, kad tada ar jūs, ar Andrius Užkalnis, ar Audrius Bačiulis, bet kas kitas, tada mane sumals su miltais, kaip dažniausiai nutinka jūsų kritikams. Kadangi mes esam labai panašiose lygose pagal svorio kategorijas. Ir kartais aš tikrai manau, kad aš turėčiau užimti tą nepopuliarią poziciją. Nes jūs esat tie populiariai, į kurios visi žiūri ir sako, kokie šaunuoliai, kokie o čia gerai užvažiavo. Ne visi. Ne visi. Taip. Bet, sakykim, tas toksai tokia banga. Taigi, kai kada, kai mano galva, nors tai jūs truputėlį jau sau leidžiate per daug, labai švelniai pasakius tai per daug, aš sakau, ką aš galvoju. Ir kai kada aš sakau, pavyzdžiui, kad jūsų oponentai, kaip pavyzdžiui Andriaus Užkalnio istorijoje Palangos meras, kuris padarė turbūt vieną keiščiausių sprendimų, nusprendęs bylinėti. Tikrai labai keista. Tu tada aš sakai, o dieve mano, kur to politiko protas ir kas jam patarinėja komunikacijos klausimuose. Taip kad
Mano mintis yra tokia, kad aš neturiu kažkokios tai stabilios, užsistagnavusios pozicijos, kad va čia yra mano priešas. Tai tas mano priešas, matos, mano priešas viskas, žmona. Viskas, ir tai, kas šiandien man patinka, ir to man gali nepatikti. Ir aš visai kažkaip labiau orientuojusi į tą, galbūt į tą viešojo intereso, tai yra tų žmonių, kurie, na, galbūt kartais ir negali apsiginti nuo jūsų strėlių ir adatų. Nuo vilkų gaujos. Ir galbūt jie iš tikrųjų, na, kartais ir nepamatuotai yra draskomi. Gerai, aš visiškai sutinku su jumis. Aš tik prašau patkreipti dėmesį, kad aš kartais būnu ir geras. Ką jums reiškia Facebookas, Andriau? Mano galva, aš išsakysiu savo kuklę poziciją, mano galva tai yra didžiulis proveržis lietuvių kalbai, didžiulis proveržis žmonių laisvėjimui, bendravimo kultūrai, su savo neigiamais aspektais, aišku. Kas yra jums Facebookas? Man Facebookas visų pirma yra rinkodaros įrankis. Ir 2009 metais, kai aš susikūriau savo Facebooko profilį. Kuris metais? 2009. Gan anksti, vienas iš pionierių. Na, ne pats pirmasis, bet jau... Lietuvos kontekste. Kontekste, taip žinoma. Aš supratau, kad tai gali tapti rinkodaros įrankiu, jeigu tu nuosekliai dirbsi ir jeigu tu mokysies žaidimo taisyklių, kurias pateikė Facebookas. Ir kad net niekas neteis greitai. Man 3-4 metus aš tiesiog, na, savo rašydavau ir tik po to atsiranda ta patruputėlį kritinė masina įsibėgėja ir dabar, sakykime, tu turi ten kiek ten tų tūkstančių, nesvarbu, 10 000 sekėjų. Kitas dalykas, kad aš pilnai sutinku, kad Facebookas mus išlaisvino. Trečias dalykas, Facebookas yra spastai. Pirmas dalykas tai yra spastai, kuriuos galbūt žmonės per nelikinerė ir pradeda jame gyventi per nelik daug. Jis turi domenį kačiukų, savo pusryčių nuotraukas. Ir pusrytukus, ir apskritai, ir iš tikrųjų pasiskaičiuokit, kad kiekvienam siūlo pasiskaičiuoti, kiek jūs laiko praleidžiat, sakykime, socialiniam. Aš praleidžiu ten daug, bet tai yra ir mano darbas. Va, gaudimas Arimantų Dumčių, Vėsaičių, Mazuronių ir visų kitų, tai yra irgi tam tikra prasme yra mano darbas. Ir va čia, aš sakau, čia yra spastai politikams. Tuo pačiu metu ir spastai, ir tokia, sakyčiau, skaistikla. Kai tu praeini skaistiklą Facebook'e, tu gali tapti labai gerų komunikatorių. Ir pavyzdžiui, man vienas iš tikrųjų geriausių komunikatorių, nepaisant to, kad aš nesutinku su didžiaja dalim to, ką jisai kalba ir sako, ir kaip jisai, yra Valentinas Mazuronis. Jisai pačią griežčiausią, pačią ryškiausią, pačią aštriausią kritiką, jisai socialiniame tinkle sugeba visuomet pasidalins, visuomet sureaguos, visuomet demagogiškai, kaip jisai tą tobulą yra įvaldęs, pabandys kažką pastukti, bet jisai visuomet, jisai labai gerai šitą dalyką daro. Bet čia yra forma. Turinys vis tiek lieka turiniu, čia yra kitas dalykas. Tai vat mes turime labai daug tokių aspektų. Kokį pažymį rašytumėt Facebook'u? Vienareikšmiškai teigiamą, ne? Be abejo. Balų nereikia, bet aš jūs papildyčiau, ne tik tai politikai perėjo skaistiklą, šaltą dušą švadinčiau. Visi perėjo, visi, kas yra viešesni asmenys. Aš pats perėjau tą, aš visiškai nemokėjau naudotis Facebook'u, kai aš aktyvavau savo profilį, pasidariau ir tai buvo tas grafiti reikalas ir aš patyriau tokį srautą vandalų atakų ant mano šeimos, ta prasme, nu, verbalinio išpūlių ir panašiai, aš nemokėjau dar blokuoti, dar nežinau, kaip tai. Ir aš stebėjau lygiai tą patį praėjo, Andrius Mamontovas su maža agrarinė valstybė, aš manau, kad jis patyrė tai, ko jis gyvenime buvo patyręs. Ir daug kas ir... Ne, tai mes ten Walls, pavyzdžiui, Mario Basamalos yra vis tokių ryškiausių pavyzdžių. Bet vėlgi, viskas susiveda į tai, yra keli dalykai, ir ne tokie esminiai. Pirmas dalykas, vis dėlto pagalvok prieš rašydamas, prieš spaudamas post. Absoliučiai. Antras dalykas, nerašyk išgėręs. Prasme, labai žinomi žmonės yra... Labai matosi. Tai. Ir tas labai matosi. Ir tas tiesiog net tvaikas alkoholio, jisai jaučiasi iš įrašų. Ir nedarykit to. Ir nedėk nuotraukų irgi išgėręs. Savęs išgėrusiu. Nu, čia dar. Bent jau, tu tada bent jau viešai sakai, aš išgėręs, žiūrėkit, kaip man linksma. Koks aš puikus šokėjas. Ir netgi dainininkas. Andriau, prieš ištransliuojant žinias tiesiog metrį, aš jūsų paklausiu, ar jūs darot ką nors sąmoningai, sakyti atvirai, ar darot ką nors sąmoningai, kad jūs su Facebook'o sekėjų armija didėtų? Kas būtų visiškai natūralu? Jūs turite meni kažkokius sponsoringo veiksmus? Ne, mokėjimas, kad jūsų sponsoriuotų tą ar kitą postą, o kokia veikla kitas iki ką nors geltono, nu, spaudos, geltonos spaudos prasme, kažką populiaraus, kažką nelabai tokio žurnalistiškai garbingo. Ar naudojatės gudrybėmis kokios? Kad nelabai. Klikų medžioklė, kad taip sakot, ne. Kad nelabai, ta prasme, na, aš dažnai sako, kad, nu, va, tu irgi, tarkim, va, apie populiarius dalykus rašai, bet aš ir rašau, nes tai yra, nu, aš išsakau savo nuomonę, kuri dažnai būna aštri ir kuri ne visiems patinka, bet tai ir generuoja, sakykim. Taip sakant, jūs tikrai ne tas, kuris nusifotkintų savo užpakalį įdėtų tam, kad sulauktų daugiau pasikėjų. Ne, kolega, aš turiu gerų bičiulių, kurie tai specializuojasi.
šitame dalyke. Gerai, eteryje Andrius Tapinas, mano svečias, ir mes netrukus grįšime prie pokalbio su juo, prieš tai paklausykim žinių per Žinių radiją. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Andrius Tapinas šiandien mūsų laidoje. Andriau, tęsim laidą. Tęsim. Aš jūsų paklausiu, jūsų du romanai, Vilko valanda ir Maro diena. Kada trečias? Trečias, tai, žinot, čia turbūt baisiausias klausimas padoriam lietuvių, apskritai padoriam rašytojui, kada tavo knyga išeis, taigi čia kaip, čia kada įkvėpimas bus, ar ten dar kažkas, aš kadangi nesu labai padorus rašytojas, tai trečias yra vėlgi komerciškai, rinkodiriškai orientuotas į knygų mūgę ir jis turėtų pasirodyti 2015-17 metų knygų mūgė. 17, gerai. Kiek laiko jums užima vienas straipsnis Delfi portale ir viena knyga? Na, knyga užima apie, pirmą užima apie gal, nu, vidutiniškai turbūt abi sudėjus ir padalinus iš dviejų būtų metai. Mm-hmm. Metai grino rašymo. Čia panašu į televizijos, į kino filmo scenarijos rašymo, paprastai rašoma 6 mėnesiai, yra toks vidurkis. Čia šiek tiek galbūt daugiau atmetus, o straipsnis Delfi, nuo 2 valandų, kai tau jau galvojau taršką žodžiai, tu jau yra buvę tokių dalykų, kai aš jau Rasai, sakau, tu nepyk dabar, sakau, šį vakarą žinok, aš turiu... Rasai, savo žmonai. Mano žmonai Rasai. Sakau, turiu va šitas 3 valandas, dabar, kol man yra karšta galvoja, aš turiu parašyti, ką aš galvoju apie Andų katastrofą. Arba kažką panašaus. O kartais būna 2 dienos. Kartais būna, kad jūs važiuojat mašiną ir kaip agentas Cooperis kalbat į diktofoną, nes ką tik šovė idėja. Ne, aš kadangi važiuodamas mašiną visada klausausi podcastų, internetinių visokių radijų transliacijų, tai aš nesikalbu su jais. Andriau, kaip rašytojas ir žurnalistas, ar jūs esat kada nors nukentėjęs nuo lietuvių kalbos redaktorių, turint omeny, kad šiandien dar vis po šiai dieną mes turim, sakyčiau, labiau drastišką jų požiūrį į kalbos redagavimą. Jūsų knygų atveju ne? Ne, nebuvo. Aš turiu tikrai fantastišką redaktorę, kuri labai ir griežtai, ir tuo pačiu metu liberaliai žiūri. Jis man netgi leidžia kurti savo žodžius knygose, kai aš noriu tai padaryti. Kalbė kurą? Pedalminis, pavyzdžiui, ar kaklapošis. Bet tai turbūt verčia jos leidėjas, turbūt įdeda į kursyvą visą tai greičiausiai. Ne. Taip. Ne. Taip. Lažinamės? Laisvai. Kas jūs leidžia? Kokia leidyba? Alma Litera. Ir jūs man norite pasakyti, kad žodžiai... Aš noriu pasakyti, kad žodžiai, kuris aš sukūriau, nėra parašyti kursyvų. Ir nekabutėse? Ir nekabutėse. Tada aš virtualų žemą nusilinkimą darau su leidyklai, nes tai yra labai revoliucingai, labai keista. Ar skaitote komentarus pas savo straipsnius, Andriu? Kaip kada? Kaip kada? Kai kada perskaitau, kai kada perskaitau ir paduodu ją policiją, kai po referendumo situacijos buvo, tiesiog pasirinkau keletą geriausių, truputėlį jiems parodžiau, kaip veikia Lietuvos teisėsauga, kaip pasibeldžia į tavo duris. Pavyko? Tai buvo visai įdomių dalykų, ten buvo, bent jau kiek man pasakojo patys tyrėjai, buvo fantastiškų versijų, kaip tas komentaras buvo parašytas, na, iki tos versijos, kad maždaug aš palikau kompiuterį ir mano katinas. Nu, žinoma. Tas katinas apskritai, jis yra, kažkoks yra unikalus, tas vienas katinas, kuris rašo visus komentarus bloguosius. Biblijinis katinas. Čia net Češyro katinas, kuris išnyksta, bet jis yra kažkoks toksai mistinis piktų komentarų katinas. Gerai, pereikim prie Facebook'o komentatorių, sekėjau, ir labai daug yra klausimų iš jų, ir aš būčiau didelis keulė, jeigu jų neužduočiau. Nu, iš Dimša, kokia jūsų yra mėgstamiausia knyga ir kodėl? Vienos tokios neturiu, bet turiu galbūt 3 ar 4, tai Ilja Ilfas ir Petrovas abudu, žinoma, genialios knygos 12 kėdžių ir Aukso veršis. Tada Bulgakovas, Meistras ir Margarita. Aš savo mėgstamiausias knygas skaičiuoju pagal kartus, kiek aš esu jas kartus skaitęs. Tai šitos, kurias aš miniu, jos yra virš 30 kartų, tai ir daugiau. Aš spėjau, jūsų kalba yra absoliučiai nepriekaištinga supratimo. Ji yra priekaištinga dėl to, kad aš mažai su ja kalbu. Bet, aš naudojimo prasme. Aš skaitau visus rusus. Taip, aš viską suprantu, aš kalbu, bet jinai yra užrūdijus, nes aš turiu mažai progos bendrauti rusų kalba, bet aš visus rusus skaitau tik originalo kalbą. Ar tai būtų fantastika, ar tai būtų klasika, ar tai būtų Pelevinas, ar Sorokinas, ar kiti dalykai. Taip pat mano, aišku, be abejo, Tolkinas, Žiedų valdovas, fantastiškas amžinatilsinį humoristas Terry Pratchettas, humoristas, nepaprastai gražių ir gerų knygų autorius, Šaunysis Kreivis Šveikas, be abejo, tai va toks 5. Gerai, Arūnas Kutkevičius klausė, jeigu ne Andrius, tai koks kad
kitoks galėtų būti jo vardas. Ir šitoje vietoje, Andriau, aš atsakysiu už jūs Balys. Nes... Taip, arba Boleslovas, netgi dar galima taip sakyti. Ir jokiais, bet čia yra jūsų antras taip, vardas, taip? Taip, čia yra mūsų šeimos tradicija, kad senelio vardas yra suteikiamas kaip antras. Tai mano sūnus irgi turi mano tėčio antrą vardą, Laimonas. Gytis Ručys klausia, dirbant kartu su Valinsku, niekad nekilo noras paplekšnuoti jam per plikę? Čia Benny Hill'o šou likimo, ne, kažkaip žinokit, neteko. Mes turim tiek daug intensyvaus darbo, kad plekšnuojimas per plikę būtų... lieka už skliaustelių. Tautidas Vai klausia, ta pati jas panašiai, ar nepavargstat su Valinsku? Turbūt ne, su įdomu gaira. Jis... Na, nepaprastai įdomu ir buvo labai įdomu matyti, kiek nemažai žmonių vos nelažinosi. Tai yra, kadagi jie susipyks ir kadagi jie patrauks savo keliais, nes abudu yra na, labai tokie honoravi ir labai gerai apie save galvojantis ir arogantiški. O mes puikiai sutariam. Ir mes patraukėme spirdę per dantį. Ir... Jis yra labai komunikabilus, viskas su jo gerai. Bet ar jūs pastebėjote, aš jį puikiai pažįstu, kad jis yra labai imperatyvus. Ir jeigu jūs šiek tiek užleidžiat pozicijas, jis tada bus viskas pagal jį. Kas nėra blogai, jis lyderis yra. Jūs nepasiduodat jam, ne? Visada aš galiu pasukti kalbą apie tai, kaip jis buvo Seimo pirmininkas. Visada. Čia yra toks, žinai, carte blanche, kur tu faktiškai bet kurio reiškia situacijoje tu sakai, o vat prisiminkime. Sutinku. Baikim spardyti, gulinti. Romas Zvonkus klausia, tai kas yra Lietuvos elitas, Andriu? A, čia geras klausimas, aišku. Aš, na, kad prisipažinsiu, aš esu tas turbūt nikus buržuazinis nacionalistas, kuris sako, kad vis dėlto elitas yra mūsų mokslas, mūsų švietimas, mūsų kultūra. Mūsų lazeriai. Mūsų lazeriai be abejo ir visi kiti dalykai. Bet yra kitas dalykas. Ir aš tai kalbėdamas su jaunais mokytojais, kai buvo tokie susitikimai, aš jiems sakiau, publik, kodėl mes neturim elitinių mokytojų žvaigždžių? Tai yra, na, mokytojų, kuriuos visi žino. Mhm. Kodėl? Skirius mane, taip. Nu, aš turiu konkretus pedagogas su geru stažu. Kodėl mes jų nežinom? Galbūt dėl to, kad jie patys to nedaro, nes tango yra šokamas dviese. Tu nori išpopuliarėti ne dėl savęs, o dėl galbūt dėl savo įstaigos arba dėl savo... Kodėl mes turim, pavyzdžiui, mega žvaigždės bankininkus? Korporatyvinis aspektas, ne? Taip. Kodėl Sebas investavo į Nausėdą? Kodėl Svetbankas investavo į Mačiulį ir padarė iš jų žvaigždės? Kodėl mokyklos nepadaro iš mokytojų žvaigždžių? Kodėl Snoras investavo į Baranauską? Iš šešto aukšto baldus ten investavo, kodėl odė aptrauktus. Gerai. Bernardas Kavaliauskas klausia, ką labiau patinka žaisti Game of Thrones ar pokerį? Man kaip patikimas pokeris niekuomet nebuvo labai įdomus žaidimas. Ir kai daina draugai vakare ir sako, pažaiskim pokeris, kuris ką jokaujat, pažaiskim stalo žaidimą, pažaiskim Game of Thrones, pažaiskim... Stalo žaidimas, čia ping-pongas, ne, čia ką. ir ping-pongą galim pažaisti. Egidijus DJ Bisas klausia, ar turit meilužę, jei taip, ar į Šalčiūtę? Aišku, neatsakykite šitokį klausimą, čia jaukais, bet šitoje vietoje aš noriu savo klausimą užduot beveik tą pačią temą. Kaip jūs suradot tokią gražią žmoną, kurią jūs turit dabar? Tarnybinis romanas, LNK televizija, taip, LNK televizija suvedė, mes šalia sėdėjom, dirbom ir formavosi tarnybinis romanas. Kai čia metai, 2000-ieji? 2000-ieji, taip, mes vat, po poros savaičių švesim 14-osios metinės vestuvėm. Pakeiskit mane sup piršliu. Su tuo juostą turėsit atėti būtinai į kokį restoranėlį. Antanas Šernius sako, gerbiamas Andriu, ačiū, kad kažkada papasakojote linksmą istoriją apie komunistus. Šį kartą vis tik turėčiau iš jūsų išgirsti jūsų top 5 sci-fi knygų, mokslinės fantastikos. Čia klausimas beveik kartojasi, bet jeigu taip staigiai... Jeigu taip staigiai, tai prie Pratčeto ir Tolkieno dar pridėčiau George'ą Martiną, be abejo Game of Thrones. Paskutinė mano labai sužavėjusi mane knyga buvo Andy Weir'o Marsietis, kuri dabar yra, na, sakykime, viena populiariausių turbūt knygų apie žmogų, kuris bando išgyventi Marse. Ir, na, būsiu banalus, bet man patinka Žvaigždžių karų visatos mitologija ir knygos. O ar jūs skaitėt kada nors Prano Mašioto vertimą Pirmieji žmonės mėnulyje Herberto Valso? Jeigu neskaitėt, nebandykit. Ne. Ir kaip suprantu, turbūt ir neteks. Labai, mato tą smetoninę kalbą, ten tas juokingai yra, bet šiaip Herbertas Valsas savo ruoštų, aš tiesiog iki šiol įskaitų ir dienų. Gerai, Lina Radvilavičiūtė klausia, kelintadienį jūs jau žinote, apie ką bus pirmadienio Delfi tekstas? Vėl, kaip kada, aš pavyzdžiui dabar turiu gal 4 ar 5 temas, kurios man pačiam yra įdomios, kai kurios aš taupau, kai kurioms reikia kažkokio įvykio,
Kai kada aš sekmadienį sugalvoju, labai, labai skirtingai. Kai kada aš važiuodamas, gal važiuodamas dieną, jau turiu temą, kartais aš pasižiūriu tai, kas vyksta ir tai sureaguoju. Na, labai, labai, labai skirtingai. Jums būna taip, kad jūs galvojat, aš neturiu apie ką rašyti. Gal aš paskambinsiu ir pasakysiu, kad aš susirgau. Matai, yra geras dalykas, kad interneto portalas yra toks didelis ir kad tai nėra laikraštis, kuriame išeitų tokia pirmadienį Lietuvos ryte, pavyzdžiui, išeitų tikrai, kad tai nėra balta dėmė, žinai. Censorshipas. Kitartus, dar geriau tai, kad tai nėra televizija radijas, kur tu turi savo laidos laiką. Be abejo, bet vis tiek tu turi laikytis kažkokių tai barjerų, kažkokių įsipareigojimų. Tomas Maratonas klausė, ką manote apie žurnalistikos studijas Vilniaus universitete? Universitete, labai sunkiai ištariamas žodis. Manau, kad jos labai geros yra, jeigu tu neplanuoji dirbti žurnalistu. Gerai, po šito trumpo atsakymo mes skelbiam pertrauką, po kurios mes būtinai tu grįšim. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Mes tęsim laidą, mūsų paskutinis raundas, mes pavadinsim su Andrium Tapinu, kaip galima greičiau atsakinėti, trumpas klausimas, atsakymas. Už ką taip nemėgstat Kauno savo maro dienoje, klausė Lilija. Aš labai mėgstu Kauną, iš tikrųjų, labai nuoširdžiai sakau, man labai patinka Kaunas, kad Kauno senamiesis, ir būtent, kad aš džiaugiuosi, kad aš galėjau parodyti visai kitokį Kauną, tokį fantasmagorišką, bet juk esmė ne mieste, esmė yra miesto gyventojose, kuriuose bet ir knygoje buvo parodyta ta jų laisvės dvasia ir laisvės troškimas. Martynas Paliulis klausia, kaip kilo idėja kurti laidą pinigų kartą, ar jums pasiūlė, ar tai jūsų autorinis projektas? Ne, tai mano autorinis projektas, aš netgi dar nežinodamas, kad aš ją kursiu, aš jau turėjau jos pavadinimą. Danielius Lupšicis iš Izraelio klausia. O, įdomus vardas ir pavardė keisti, taip skamba. Negirdėta. Kokią politinę partiją judėjimą palaikote ir ar bandėte galvoti apie vadovauti, arba pats vadovauti, kurti jungtis prie kokios nors partijos ir daryti pokyčius, apie kuriuos rašote? Taip, čia dažnai yra ta kalba, kad na, kiek tu čia gali dar rašyti, tu gal kažką imkis ir daryk. Tam nereikia dalyvauti politinėje partijos veikloje, tu gali ir šiaip imtis visuomeninės iniciatyvos. Ir aš manau, kad rudenį keli mano projektai, galbūt, kurie bus paviešinti, būt, jie ir tuo ir užsiims tuo, ko Lietuvos partijos galbūt nenorėjo 20 metų daryti. O kokias partijas palaikau, na, čia yra nekorektiškas klausimas, gerumas Danieliu. Žurnalistas neturi teisės pasakyti nei už ką balsavo, nei kokią partiją palaiko. Nebent jis ir jau tada, va, kaip koks nors ten Audrius Bačiulis ir labai aiškiai pasakęs, kad jis yra šitos partijos apologetas. Tai už ką balsavo ten? Gerai, jau ką. Žygimantas Zabieta klausė, įdomus klausimas, viena mergina, MŠ, aiškiai Monika Šalčiūtės turi menį, klausė, kas daugiau, pajamos ar pelnas? Na, sausio mėnesio klausimas žymiausias turbūt Lietuvoje ir kas mane labai džiugino, kad verslo žinios turi savo interneto puslapyje tą ekonominių terminų žodyną ir tas faktas, tas labai menkai žinomas tik buhalteriams faktas pagautė, kada pajamos iš tikrųjų gali būti mažesnis už pelną, jis buvo labiausiai ieškomas terminas, tai aš manau, kad mes su Monika bendrai prisidėjom prie ekonominio švietimo daugiau negu galbūt visas ekonomikos fakultetas per tą semestrą. Jis buvo Lietuvos ekonomikos Alfa ir Omega. Absoliučiai, ir Romeo. Paulius Eidukas klausė, kokiais būdais siūlytumėte populiarinti fantastikos žanrą lietuvių literatūroje? Kaip įtikinti lietuvių literatūros mokytojus skirti daugiau laiko fantastinį literatūrą, o ne visokiems Mažvydams, Donelaičiams ir taip toliau? Dievaži, tai ne mano klausimas. Na, aš visokių Mažvydų, Donelaičių taip nesakyčiau, bet aš nesiūlau, aš tai darau. Jeigu fantastinė knyga gali būti pripažinta Lietuvoje geriausia metų knyga, kaip nutiko su Vilko valanda, tai ko mes dar norim? Jūs buvot metų knyga laimėjęs? Taip, 13 metais fantastinė knyga. Kaip... Taip, kad viskas šitoje šalyje yra įmanoma ir žmonės tikrai skaito ir yra krūvo žmonių, kurie iki šiol neskaitės fantastikos, pradėjo ją skaityti. Viskas yra gerai. Edgaras Smilgys klausė, pagal jūs, jumise daug vaikiškumo? Aišku, žinoma, kai tave išnyksta vaikiškumas, tai yra tada atsitiko du dalykai. Arba tave jau guldo. Taip, kojam priekį ir groja muzika, kurios tu negirdi. kurios nemėgsti. Arba, ta prasme, tavo bet koks karjeros plėtra ir žvilgsnis į ateitį jau yra sustojęs. Vitalijus klausia, ką pasirinktumėt, pokerio partiją prieš Tony G ar proto dvikovą su Valinsku? Ir tą esu daręs. Esam žaidę ir viens prieš vieną su Antanu, ir esam su Valinsku, mes nuolatos dabar žaidžiam. Kiekvieno žaidimo klausimus mes išbandom viens ant kito, ir jisai, pavyzdžiui, man skambina ir sako, aš tau tokį klausimą turiu. Tada aš galvoju, ir tada aš sakau, aš jam tokį klausimą turiu. Taip, kad viskas tas vyksta. Ir neturiu pasirinkimo, kuris...
Žinot, aš jums duosiu patarimą, kaip Arūnas Valinską galima sukirsti. No. Paklauskite, kuriai kalbų grupiai priklauso lietuvių kalba ir pasakykite, kad priklauso sintetinių kalbų grupiai. Tada jisai pasišiauš ir sakys, kad tai veiksmo žodinė kalba. Aš jį jau sukirtau, tai jums perduodu tą know-how. Labai įdomus ir, sakyčiau, piktas klausimas. Algimantas Šakalys, viename reportaže Pinigų kartoj žadėjot, kad išnyks Zarasai personažai, Zarasai taškas. Personažai ir tema labiau panašėjo į Janutinės laidas. Kodėl taip padarėjai, rašo padarėjai. Taip, Zarasiškai man tą primena šitą reportažą. Aš tai net nežinau, kas nebuvo. Tiesiog kolegė važiavo, mes kalbėjom apie didelį nedarbą, mes išsirinkom vieną iš didžiausių nedarbų turintį Vilniaus rajoną ir analizavom, kas bus. Na, ir ją truputėlį užnešė ant posūkio, aš šitą galiu pripažinti. Būna taip, kad tu negali, tu nedarai klaidų. Ją truputį užnešė ant posūkio, tuo metu aš buvau ne Lietuvoj ir nepatikrinau šito teksto ir jinai sugebėjo sukalkuliuoti pagal tą tam tikrą emigracijos lygį, kad po kažkiek metų Zarasų nebeliks. Na, o, Jėzus, tas išsitransliavo į eterį. Tai aš labai dar tik atsiprašau labai gražaus miesto Zarasų, prašau man atleisti ir priimti, kai aš atvažiuosiu ten atostogauti ir ilsėtis. Su duona ir druska. Tiesiog, jo. Gerai. Laimas Stanienė klausia, ar yra problemų būnant kairiarankius? Kairiarankis? Taip, aš kairiarankis visą gyvenimą buvau. Aš, kadangi visą gyvenimą tu turi tą tokią nuolatinę problemą, nes, kaip, pavyzdžiui, net duris atidrytą yra sudėtingiau, nes jos yra pritaikytos dešinė rankiams. Bet kažkaip aš jau su jais susitaikiau, kad aš visą laiką įrankius apkeičiu ir taip toliau. Ar jūs nelaužia mokyklą, kaip sovietmečių buvo įprasta? Jau nelaužia. Jau nelaužia. Jau nelaužia, mane tik tai bandė papirkti. Senelis davė rublį, sakė, už nesakė, žino, kad ateityje tau reikės dešinės rankos. Bet tai kodėl žmonės taip to... Nu, dėl to, kad visi matė, kad nieks nežinojo, kad čia išeis sovietų valdžia ir staiga paaiškės, kad kairė ranka irgi neka prastesnė už dešinę. Ką jūs darote tais atvejais, o jūs darote tai visą laiką, kai rašote, ir kai rašote, jūs tada nutrinat savo delno briauną, kai ką parašėte, ką jūs tada darote? Aš nerašau su tušinuku, aš tik autografus rašau su tušinuku. Aš galiu atsakys, kad rašote iš dešinės į kairę. Gerai, mes dar turim keletą klausimų, mes visų nespėsim, dievaži, tai aš kviečiu jūs iš karto, Andriau, atsakyti tos klausimus mano Facebook'o puslapyje, jūs patagintas, bet mes kiek dar turim laiko, dar spėsim. Ir Gregorij Miliuk klausė, viename savo blogė minėjote, kad viena opiausių Lietuvos problemų yra alkoholio vartojimas. Labai geras klausimas, aš šiaip sutinku su juo. Kaip pasiūlytumėt ją spręsti? Aš vat apie tai irgi rašiau ir sulaukiu labai daug reakcijos. Supraskim teisingai, aš neskatinu ir nesakau, kad turi būti absoliuti blaivybė. Tai yra nerealu, tai yra neįsivaizduojama ir nesuvokiama. Ir dėl to galbūt tuos mūsų blaivininkus mes juos žiūrim labai skeptiškai. Ir aš juos taip atsargiai žiūriu, nes na, jie man primena tos tokius vis tiek ajatolas, kurie sako, dabar nieks stop, nieks negeria. Dažniausiai tai yra alkoholikai. Taip nebūtų. Ne, nebūtinai, bet nu, aš kalbu apie situaciją, kai mes turim identifikuoti probleminės grupės. Tai yra tada, kai, nu, girti vairuotojai yra labai aiškiai, lengviausiai identifikuojami probleminė grupė. Šeimų konfliktai yra labai aiškiai identifikuojama probleminė grupė. Žmonės, kurie nebeturi nieko kito laisvalaikio substituoti, tik alkoholį, yra labai aiškiai identifikuojama probleminė grupė. Ir ta pati dar viena grupė, kuri rašo girtus postus Facebook'e. O čia tokia irgi savotiška grupė. Jie patys savo kenkia dažniausiai. Gerai, Andriau, mes jau turim baigti laidą, paskutinį sakinį dar tą temą. Ne, viskas. Gerai, aš baigiau. Aš labai dėkoju jums, kad jūs atėjote. Ačiū, Algi. Kaip ir tikėjausi, buvo labai įdomus ir gyvas pokalbis ir sėkmės jums kūryboje darbe ir gerai švęskit savo 14-metį savo santuokos. Be abejo. Iki visiems geros vasaros. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.